Kiekvieną kartą prisijungusi bambukino serverį mane vis persikė vienintelė mintis. Tai didžiausia serverio paslaptis. Ką turėtų reikšti tie ženklai apie paprastą skaičių? 13 raketų mano inventoriui? Gal 13 kryperių, kuriuos aš nužudžiau? Ne, nu. O galbūt 13 yra tas 13 Minecrafto diskas? Čia ne metai, čia koordinatės. Šitaip aš radau pirmąją užuominą, bet tai buvo tik pradžia, todėl nusprendžiau iš karto judėti link antros. Tačiau tą akimirką... Nenormalus reikalas. O kas nesuprantam kas? Per visą šitą diską tiesiog įrašė savo dainą. Ir visa laimė, kad aš per anksti neištraukiau. Tačiau kol kas šita daina dar neturėjo reikšmės mano tyrimui, todėl trumpam ją pamiršau ir nukeliavau į 1313 koordinates. Čia buvo kelios užuominos. Šitas keistas užrašas apie šalmus ir 4 ženklai su skaičiumi 11. Vienintelis logiškas dalykas, ką galėjau padaryti, tai nukeliauti į 1111 koordinates ir išsiaiškinti, kas čia gali slėptis. Vis dėlto skaičius 11 reiškia kažką kito, todėl trumpam apmastykim tai, ką jau sužinojau. Visą šitą dalyką sukūrė Fervis, nes jis į 13 Minecrafto diską įdėjo savo dainą. Taip pat jis yra verslininkas ir po galais jis pats į Discordą parašė pirmąjį užuominą ir taip išsidavė. Visai neblogai, mes radom jau 2 užuominas, tik šitam reikale jų yra netgi 9. Ir kad sužinočiau, ką iš tikrųjų reiškia antroji užuomina, aš nusprendžiau paskambinti Ferviui. Aš galiu pasakyti, tu praleidai vieną dalyką antroji užuominai. Galbūt 13 nėra vienintelis. Tai buvo akivaizdu, 11 taip pat reiškia disko pavadinimu. Man reikėjo gauti 11 diską. Aš bandžiau jį rasti Fervio čestas. Bandžiau gauti skeletonui nušaus kryperį, bet... Viskas veltui. Man netiko kiti diskai. Man reikėjo to vienintelio. 11. Ir nežinau, kiek kryperių man būtų reikėjo nužudyti. Jei ne šitas atsitiktinumas, kai apsilankiau jo kufano bazėje. Mano nuostabai, šitas diskas neskleidė baisių garsų. Vietoj to, pradėjo groti mano mėgstamiausią Minecrafto muziką. Ar tu pasakei ragana? Visame pamokino serveryje yra 2 pagrindinės raganos. Tai šitas pardavėjas, su kurio pokalbis ėjos maždaug taip. O kitas įtariamasis buvo Pijus, kadaise vaidinęs raganą Minecraft filme. Tačiau jis nedaug ką pasakė. Pauskite vienetą, jeigu norite susisiekti. Spausdami 4, atsiskaitysite banko kortelę. Spausdinant 5, atspausdinsis Martino mašto knygą. Taigi man liko vienintelė išeitis keliauti ieškoti paprastos raganos. Nukeliavau 1000 km ieškodamas jos namelį ir galų gale ją radau. Bet ne namelį, o tiesiog lauke. Pabaiga. Kieno pabaiga? Pabaiga. Neužmušk. Aš nenoriu dar pasibaigti. Ne, negali būti. Aš užsistačiau pabaigos akmenį. Ne. Taip, taip. Tai reiškia, kad kita užuomena buvo ende. Aš pradėjau kasinėti kiekvieną įtartiną endo vietą. Ir vos nemiriau iš baimės skraidydamas virš voido. Aš negalėčiau šokti iš parašiuto. Na, bet galėčiau Fervį priversti šokti su parašiutu, tai kai mano kanalas surinks 10 000 prenumeratorių, aš tai ir padarysiu. Prenumeruokit, ačiū. Taigi pasirodo, kad pabaigos užuomena slėpėsi akivaizdžioj vietoj. Po portalu. Čia buvo terių ferma. 13.
Trečiąją užuominą pasiekti buvo sunku. Man reikėjo sužinoti, nuo ko bambukino kūrėjas pradėjo. Gal nuo pirmo bambukino epizodo? Šitą išsiaiškinti man padėjo pats Fervis, tada kai mes nusprendėm nuvažiuoti pasikarsit po medžius. Tada, kai sėdėjo mašinoje, jis man pasakė, o jaunuoli, bambukino kūrėjas galėjo pradėti prieš daug metų. Ir man nušvito smegenis. Pats pirmas įkeltas Fervio video yra Italijos vlogas. Nu ir akurat, to video komentaruose buvo užuomina į sekančią vietą. Po Italijos daržu slypi daug užuominų. Daržas buvo Fervio įkurtame karališkam Italijos žemyne. Ir tai, kas po jo buvo, mane nustebino. Benjaminas, Laugridas ir Suomis. Baslys. Kuaras. Saltas. Luomas. Saslykas. Išilas. Sošenkas. Kaimas. Skaras. Trubas. Gervė. Okies čiaim. Nu, arba jeigu skaitytum atbulai, būtum jas čia. Tada net neįsivaizdavau, ką šios struktūros galėtų reikšti, bet mano dėmesį patraukė šitas ženklas. Antra užuomina pasakys, ką lorai ir vorai padarė po sprogimo. Ir čia, kad sužinočiau, ką lorai ir vorai padarė po sprogimo, turėjau įsiklausyti tos 13 Fervio dainos žodžius, nes juose slypi atsakymus. Sprogimas išgazino mūsų kaimą, sutrebino žemę, buvo baisiai garsantis garsas. Bet nors padarė žalos daug, žmonės neprarado vilties, nes lorai ir vorai atkūrė sugriautus pastatus ir namus. Sprogimas? Čia man prieš nosį. Šitaip aš pamačiau atkurtą pastatą ir sekančią užuominą radau paslėptą namo stogę. Šitam berelį buvo knyga, kurioj buvo japoniškas užrašas. Donuts ga shinda basho. Reiškintis, kur mirė spurga. Visai lengva užuomina, nes spurgis yra bambukino žaidėjas ir jo labiau, tai aš jį nukirtau prie Kufeno bazės. Nu, tiksliau ten buvo nelaimingas atsitikimas. Taigi nukeliavęs į spurgio mirties vietą radau sostą. Už sosto buvo parašyta užuomina, kad 10 Fervio žinutė kažką slepia. 10 jo žinutė PBS Discord'e sakė keistus žodžius ir tada nuoroda į kažkokį video. To video aprašyme buvo sakinio pratesimas. Pilnas sakinys skamba taip. Raudonas mėnulis turi paslaptį didžią, tačiau apie jo buveinę žino tik drakonas. Drakonas miręs. Apie raudoną mėnulį jau buvau girdėjęs tada, kai jo kufenas Ende rado lotynišką užrašą sakantį mėnulio kraujyje rasite užuominą. Tai reiškia, kad drakonas žino apie tą mėnulį. Tai galėjo reikšti tik vieną. Man reikėjo jį prikelt iš numirusių ir paklausti jo paties. Drakono prikelimui reikia 4 endo kristalų, kurių svarbiausia dalis yra gasto ašara. Jas gauti buvo gana sunku. Ir tada dar mano instinktai nusprendė juos išmesti iš savo inventoriaus. Aš sociopatas. Ir štai atėjo tas momentas sužinoti tiesą iš drakono. Ačiū. Bet ką tai reiškia? Tą naktį švietė raudonas mėnulis. Man reikėjo rasti medinį ir žeminį. Ir galvojau, kad gal tai tos požeminės struktūros, bet po jomis neradau nieko, tik tuščią kambarį iš diorito ir lazurito. Turėjau dar vieną viltį, galbūt drakonas kalbėjo apie medinį akiniuočio namą ir žeminį Fervio namą. Bet atstumas tarp jų didelis ir viskas čia apaugė mišku. Tai kaip žinoti, kur slepias kita užuomina? Ne, domu, tai čia bloga idėja. Neradau nieko. Miškas neslėpė jokios užuominos. Gal aš iš viso netaip supratau tą drakono pasakymą? Aš nebežinojau, ką daryt. Tik
Tik tada gavau dar vieną fervio žinutę, kurioje man jis pasakė, kad aš durnelis ir nesugebu apskaičiuoti. Realiai, užsičiauk. Dabar aš parodysiu, kaip skaičiuoja profai. Norint rasti centrinį atstumą tarp abiejų namų, reikia sužinoti žeminio ir medinio koordinates, užsirašyti Pitagoro teoremą, bet tik šiaip dėl gražumo, ir apskaičiuoti koordinačių atstumų vidurkį. Tada nueiti į Wikipediją, supras, kad tu durnelis nemokė jo apskaičiuoti ir pagal formulę šį kartą gauti jau teisingas koordinates. Kita užuomina slėpės po vandeniu. Reiškia, kad tas visas miškas buvo sudegintas beprasmiškai? Čia buvo į skrynę įdėta knyga, kurioje buvo užrašyta kažkokia bambukino istorija. Ale kad ATR žlugo dėl kažin kokios nugriautos pilies. Tačiau daug svarbiau yra raidės tarp šio teksto. Iš jų išvedus lygti gaunam, kad tai ir buvo santykis su BX lygus 0. Tai reiškia, kad sujungus visas atskirasias raidės gausim YouTube linką į... Video, kur Fervis 20 minučių vaikšto per 3 bambukino sezonus. Tačiau svarbiausia čia buvo pabaiga. Tai yra šita užrašyta data ant ekrano. Šitos datos metu į bambukino Discordą Fervis buvo atsiuntęs pirmąją bambukino 3 sezono nuotrauką. Ir ji buvo padaryta urve, prie to miško, kurį sudeginau. Iš karto pajudėjau link to urvo, kur slėpėsi raudonas mėnulis. Tačiau dabar jis kitam urve, kur viskas prasidėjo. Čia buvo tik dar viena knyga. Joje buvo parašyta, kad vienintelis būdas, kaip išgelbėti šitą serverį, yra sužinoti, kas slypi kraujo mėnulyje, kurio vietą žino tik struktūrų vardų kažkurios raidės. Man reikėjo kuo greičiau surasti kraujo mėnulį. Bambukinui grėsė pavojus. Aš sulaužiau savo paskutinės smegenis, ieškodamas struktūrų vardų raidžių. Ir galų gale supratau. Reikėjo skaityti kiekvienos struktūros 3 raidę ir tada gaunasi sakinys. Nuo salos į šiaurę. Jis kalbėjo apie tą pačią skraidančią salą iš pirmosios nuotraukos. Raudonas mėnulis jau beveik buvo prieš mano akis. Tiesiog beliko skubiai bėgti šiaurę. Radau. Reikia padaryti šitas, kas tinka. 13, tai reiškia, vienas yra duomenis sukantas. O, šitas, man atrodo, jis kažkas brokuots čia. Duomenis sentus, ton. Polish. Dži. Nu va, jis ką tik buvo pakilęs į dangų 5 metrus, tai jis tikrai dieviškas. Oh my gosh, aš tam šventą bambuką.